Rokui Galvonui vos 20, tačiau jis vairuoja naują prabangų automobilį, vadovauja trims restoranams ir dar porai maitinimo verslų. Jaunasis ukmergiškis gali pasigirti turintis ir ne vieną būstą. Todėl nenuostabu, kad daugelis vos susipažinę su šiuo vaikinu skuba jam klijuoti turtuolio ar net milijonieriaus etiketę. O žinantys, kad Rokas gimė ir užaugo pasiturinčioje stambių ūkininkų šeimoje, tik šypteli. Ko stebėtis tokia sėkme, juk jis gimė, kaip sakoma, su auksiniu šaukštu burnoje. Vis dėlto pats Rokas sako, kad jo istorija toli gražu visai ne apie iš dangaus nukritusią sėkmę. Aš to milijono neturiu, tai tiesiog yra gal užgyventas kažkoks turtas. Tai ne visi mano yra butai, butai yra ir, butas yra ir nuomojamas, bet tai yra mano restoranas, kuris yra nuosavas, tai yra automobiliai, tai sakykim, tai taip pat vat, neseniai nusipirkau kažkur, sakykim, futraką, bet aš niekada savo pinigų tikrai neskaičiuoju ir nesikliuoju savo tos auksinės etiketės, kad aš čia kažkoks esu, nežinau, oligarkas. Tikrai ne, aš esu paprastas vaikas, kuris tiesiog dirbu šitame versle ir džiugiuosi tai, ką darau. Džiugiuosi, kad galiu sau leisti gyventi gerą, kokybišką gyvenimą. Bet tai tiesiog galiu kokybiškai gyventi ir atrodo gal kažkam labai prabangiai gyventi, bet tik tai dėl to, kad aš beprotiškai daug dirbu. Tai nežinau, kas kartais gal truputėlį, gal kartais būtų ir geriau gyventi tą sėslesnį, tokį ramesnį gyvenimą, gal būtų kokybiškesnis tas gyvenimas ir gyvenimo kokybė, bet kol mane tas veža, kol man tai yra smagu, tai tikrai dėl to labai džiaugiuosi. Šiandien jauniausių Lietuvoje virtuvės šefų bei verslininkų vadinamas Rokas neslepia, galintis mėgautis ne tik sėkme, bet ir visišką finansinę laisvę. Tačiau sėkmė šiam vaikinui kainavo ne tik vaikystę, bet ir sveikatą. Buvo tokių situacijų, kad ir alpau, ir nuo visiškai, nuo absoliutaus nemiego buvo stipriai ir sveikata pašlyjus. Ir tikrai turėjau labai didelių, sakykime, tokių raginimų, kad Rokai viskas, tu turi truputėlį mažinti krūvį. Bet kadangi aš esu ganėtinai valdingas, ganėtinai toksai su didelės tokia skūra ir stubrų žmogus, tai niekas manęs nepaveikė, man sakydavo, kad Rokai baigt, negalima, tu nusivarysi. Bet tikrai niekada nesustojau, visada ėjau į priekį ir visada lipau per save. Nes būdavo taip, kad trūksta padavėjų, tu baigi darbą virtuvėj, tu bėgi kažką paleidi, kad rytoj ateitų padavėjai padirbti, tu dar bėgi padavėjų padirbi, susineši indus, dar rytoj ateis indų plovėjų trūksta, plauni indus, tada nubėgi dar prie kompo, pat truputėlį padirbi su kompiuteriu ir nuo viso to pasekoje, aišku, normalu, kad sveikata pašlyja, nes mes esam ne robotai. Mes vis tiek kažkada turim pavargti, bet na, kažkaip su tuo stengiausi kovoti, kažkiek bandydavau bent truputėlį minimaliai nors keletą valandų paroj pamiegoti ir su tuo nuovargiu tvarkytis. Tai visko būdavo, ko tik tai neprisiklausydavau, būdavo, kad trigubas espreso, ant viršaus Coca-Cola's buteliukas ir eini toliau dirbi parą atidirbęs ir ištisai geri kava nebepadeda, tada cukraus ir žinoma, todėl turėjau didžiulį antsvorį, nes tu pavalgai tik vieną kartą, prisivalgai, tai viskas atsiliepia, tai stipriai atsiliepia. Taip užaugo mano kupra, kurią dabar turiu, nes nu, tu visada esi pozicijoje tokioj darbiniai. Na, tai tikrai kerta per sveikatą, bet na, niekas to nemato, nes visada ta mano vizitinė kortelė, kad aš visada šypsausi, čia yra labai faina, čia yra labai smagu, aš labai žaviuosi, džiaugiuosi tai, ką darau. Bet nuo to krūvio kartais nebūna faina, nors nesvarbu, tu eini klientams ir šypsaisi. Rokas gimė ir užaugo išties pasiturinčioje šeimoje. Jo tėvai Elena ir Saulius Galvonai – stambus ūkininkai, gaminantys tautinio paveldo reikalavimus atitinkančią produkciją. Jau 5 sulaukusiam sūnui nekartą teko padėti tėvams virtuvėje gaminti žirnių košę su spirgučiais, naminę duoną, pyragus ar šakočius. Gaminau aš nuo pat vaikystės ir nuo pat mažų dienų, aš atsimenu, dar nemokėjau rašyti, tai receptus nusipieždavau, tiesiog buvo toksai, žiūrėdavau Gustavo enciklopediją ir nusipieždavau receptukus, tai ten pusės stiklinės cukraus, pusės stiklinės ten miltų ar ten pakelis sviesto, tai būdavo sasvinukas pripaišytas.
Tai nuo 4, 5, 6 metukų aš jau pradėjau tokius pirmuosius patiekaliukus su močiute, kuri mane, taip sakykim, tai aš turbūt didžiausia ačiū ir didžiausia tokį indėlį įdėjo į tai mano močiutė, mano vaikystėje, nes jinai man tą leido daryti. Nors šeimos versle Rokas buvo tik jaunasis pagalbininkas, netrukus maisto gamyba taip įtraukė sūnų, kad tėvams drausti jam šeimininkauti virtuvėje nebebuvo prasmės. Iš pradžių maži eksperimentai su maistu labiau priminė vaikiškus žaidimus, nei rimtą kulinariją. Todėl galvonai manė, ilgainiui sūnui tai nusibos, kaip visiems vaikams nusibosta žaisti smėlio dėžėje. Vis dėl to visų nuostabai susidomėjimas ir smalsumas tik augo, o apie 10-mečio kuriamus šedevrus netrukus kalbėjo visas Ukmergės rajonas. Net atsirado pirmieji užsakymai. Mano toj pačioj pradžioj, gal 12-10 metų, jau kai aš pradėjau uždirbinėti tos pinigus, užsisakė pas mane 3 aukštų vestuvinį tortą. Na ir ten buvo ten labai daug garbo, nu ten pereinančios spalvos, nu ir man čia buvo toks didžiulis iššūkis, nes na, aš kepiau tiesiog paprastus tortus. O čia užsakė 3 aukštų ir dar vestuvinį. Tai atsimenu, dirbau 9 valandas prie to torto ir ten man buvo wow. Tai, bet net neatsimenu, kiek aš už jį paėmė. Bet va, toks vienas iš pirmųjų tokių stambesnių, sakykime, užsakymų. Paskui jau viskas sekė toliau. Kiek tau metų buvo, kai tau pradėjau kirbėti mintis, kad štai tu užsidirbi gal 50 ten litų, gal ten jau 100 ir kad galbūt iš to galėtum pradėti kažką rimčiau daryti? Aš manau, kad čia buvo jau 14 metų, 15, nes 15 metų aš jau turėjau individualią veiklą. Tai tiesiog viskas rutuliojosi taip, kad na, aš gaminau tos tortus, saldumynus, ten visokius sausainukus. Na ir atsirado taip, kad pradėjau gaminti vienokasnio užkandžius. Atsirado tie vienokasnio užkandžiai. Na ir pasiekojo to vienokasnio užkandžių, atsirado mano pirmieji banketai. Tai aš paruošiau tuos pirmosius banketus, būdamas 14-15 metų. Tai labai atrodo, kaip čia dabar tas vaikas ruošia tuos banketus. Na, bet tai buvo iš namų virtuvės, tiesiog nelegaliai, be jokių ten veterinarinių reikalavimų, ten be kažkokių licenzijų, be nieko. Tiesiog ruošdavau ir pardavinėdavau iš namų maistą. Na ir jau, kadangi jau pajaučiu tuos, sakykime, pirmuosius pinigus, pajaučiau pirmųjų pinigų skonį, tai ir atsirado noras, kad na, man kažko reikia. Nenuostabu, kad greitai sėkmės lydimam vaikinui teko susidurti su skaudžiomis pavyduolių replikomis. Čia tas turtingų vaikų vaikelis, čia jisai užsiema visokiom veiklom, čia turi pinigų, bet niekada man nebuvo atnešta ir padėta, kad mano kaip tik tėvų auklėjimas buvo, kad tu turi pats susidirbti, tu turi žinoti, iš kur tie pinigai atsiranda. Tai jo, mokykloje tą požiūrį truputėlį turėjau, kad čia, na, toks išpopintas vaikas, bet tai yra, na, nesmagu, ypač toj pačioj pradžioj, kai tu dar tik tai pradedi savo žengi tuos pirmuosius žingsnius ir tu dar tik tai pradedi mąstyti apie tai, ką tu veiksi gyvenime, ko tu nori, kas tu iš vis būsi gyvenime. Ir taip, gal, sakykime, tų vyresnių žmonių toks požiūris, kad na, čia vis tiek viskas nupirkta, nors tu žinai, kad tu grįžęs penktadienį po pamokų pradedi dirbti ir baigi tik sekmadienį, nemegojęs ten 2-3 paras ir sekmadienį pamiegi kelias valandas ir eini į mokyklą, tai taip, gal truputėlį toks smūgis būdavo vis tiek, nes na, tie komentarai, žinoma, buvo nesmagu, bet kažkaip stengdavausi tai nekreipti dėmesio. Tiesiog eini ir viskas, eini darai, nes aš žinai, ko tu nori ir tu bandai po truputėlį tą pasiekti. Nepaisant savo jauno amžiaus, Rokas stengiasi atsiriboti nuo užgaulių komentarų ir dar labiau pasinėrė į darbus. Nors teisiškai savo vardu vykdyti veiklos vaikinas dar negalėjo, sustoti tikrai neketino, užsakymų daugėjo, o žinia apie jauną virtuvės šefą tarsi virusas pasklido po visą Lietuvą. Tad netrukus Rokas sulaukė skambučio iš valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos darbuotojų. Labą dieną, Rokai. Girdėjom ir žinom, kad jūs užsiemat maitinimu, bet neturit nieko susitvarkę. Na ir ką, man 16 metų ir man buvo pasakyta, kad arba tu tvarkaisi, arba tu kažką darai, arba tu turi baigti savo veiklą, nes na, tiesiog mes, kad jau turim vieną skundą,
Ir paskui sužinojau, kad tai mane paskundė mano konkurentai. Tai, na, iš tikrųjų, man tai yra labai joginga, kur žmonės dirba šitam versle po 15-20 metų ir čia yra kažkoks jaunas vaikas, visiškai jaunas vaikas, kuris tik bando kažką daryti ir bando kažką kurti. Ir staiga, wow, čia tau pareina skundas. Na, bet dabar tam žmogui aš tikrai nuoširdžiai dėkoju ir labai džiaugiuosi, kad jis mane tuo metu paskundė, nes aš gal net nebūčiau nieko pradėjęs, gal būčiau bijojęs atidarinėti tą savo virtuvę. Dvejonių ir stabdyti darbus ar įteisinti verslą nebuvo, todėl 16-metis nusprendė kreiptis į Ukmergės rajono apylinkės teismą ir prašyti jį pripažinti emancipuotų, tai yra turinčių tokias pat teises, kaip ir pilnamečiai. Prasidėjo ilgai trunkantis procesas, reikėjo užpildyti gausybę popierių, surinkti daugybę charakteristikų, tačiau svarbiausia ir sunkiausia užduotis teko Roko tėvams. Jie turėjo teismo akivaizdoje oficialiai atsisakyti savo sūnaus. Kai nuėjom į teismą, tai va tada jau prasidėjo tokios emocijos, na, nes tai tas emancipacijos prisiteisimas vyksta toks kaip ganėtinai rimtas teismas. Su visais kodekso priesaikom, tu padedi ranką ant kodekso, prisieki, kad sakysi tik tiesą, na ir teisėjas sako, kad čia tu tavęs tėvai išsižada, ar tėvai sutinka, tėtis viskas gerai, mama čia vis apsiverkus, tušas nubėgęs ir mama vos nekukčiodama verkė, kad čia išsižada sūnaus. Nors tai toksai dabar tai labai juokinga, bet tuo metu mamai tai buvo labai skaudu. Ir nors ir mama žinojo, kam aš tą darau ir jinai tikrai mane palaikė, bet tiesiog tai buvo tokios emocijos. Teismas Rokui suteikė pilnamečio teisės. Neilgai trukus 16-metis tapo savarankišku jaunuoju verslininku. Tai tikrai aš visiems sakau, kad tai yra vienas iš sunkiausių verslų ir tai yra turbūt pats sunkiausias verslas, bet na... Tai turbūt vienas iš sunkiausių dalykų, su ko aš susidūriau, tai buvo amžiaus barjeras, kai tu ateini, sakykime, įvairias institucijas, įstaigas ir ateina tikrai jaunas toks, jauno vaiko veido berniukas, na ir jam čia visko reikia, čia reikia leidimų, čia reikia sodros visokių, noriu darbinti darbuotojus, čia man reikia alkoholio licenzijos. Na ir, sakykime, jiems tai yra tikrai ganėtinai juokinga, nes, na, kaip vaikas gali, tai čia buvo toks vienas barjeras, nes tai yra, gal, sakykime, toks sovietinio palikimo požiūris, tai, nu, ką čia tas vaikas veikia, ką jis čia daro. Tai buvo, vat, ta vieta, na ir paskui, žinoma, nežinomybė, tam versle tu nežinai nieko, kaip pasiruošti, kiek užsisakyti produktų, kiek tau reikės, kiek pas tave ateis klientų, kaip viską paskaičiuoti, kaip paskaičiuoti, sakykime, tas pačias kalkuliacijas, technologijas, savikainas išskaičiuoti, sakykime, tai viskas pradžioje buvo visiškas absoliutus bardakas, nes aš visada buvau ganėtinai stambus ir atsimenu, po pirmojo savo restorano, buvo visiškas chaosas, ir nes buvo labai didelis susidomėjimas, susižavėjimas ir buvo labai daug klientų, tai buvau numetęs labai daug svorio, nes visiškai nemegojau, beprotiškai daug dirbau, žinoma, nebuvo kolektyvo, nebuvo komandos, viską dariau pats nuo iki, nors buvo kelios tos moteris, bet per darbų kiek ir per darbų krūvį net kai kas net laikė, na buvo iš tikrųjų, buvo ganėtinai sunki ta pradžia, kol išlipau iš viso to, tai aš porą metų taip ganėtinai lipau, sakykime, per tuos visus sunkumus, kol dabar galiu palikti ramiai ir žinau, kad restoranas puikiai dirba. Deja, smagus sukimasis namų virtuvėje ir restoranų verslas skyrėsi kaip diena ir naktis. Rokas turėjo sukasti dantis ir kantriai mokytis iš savo paties klaidų. Ašarų buvo? Žinoma, ir labai daug. Kadangi aš esu žmogus vienišius, aš tikrai neturiu, mano draugai yra keletas žmonių, kuriuos galiu laikyti draugais. Nes šitam versle norinčių būti draugais tikrai yra labai daug. Visi nori būti draugais, visi nori atvažiuoti pas Roką į svečius, visi nori suktis nuostabiam, gražiam gyvenime, kur niekada nieko netrūksta ir visko yra pilna, nes verslas sekasi, viskas yra fainai, viskas yra ok, bet niekada neturėjau super daug tų žmonių, su kuriais galiu eiti, išsikalbėti ir išsipasakoti.
pasakoti. Aš būdavo taip, kad tiesiog išeini vienas į parką, į lauką, į to pačio, kadangi pas mane, tarkim, tas mano pirmasis restoranas yra Taujėnų dvare, tai yra didžiulis parkas. Tu tiesiog išeidavai naktį po darbų, kad ir turi 2 valandas miego, tu atsisėdi parke ant suoliuko ir tu tiesiog kruvinom ašarą verki, nes tu nebepaini nuo nuovargio. Bet žinai, kad rytoj vėl bus tas pats, vėl reiks tau visą krūvį atlaikyti. Tai čia buvo tie pirmieji tokie mėnesiai po restorano atidarymo. Paskui kažkaip, kai jau atsirado daugiau to kolektyvo, jau nieko. Bet iš pradžių taip, buvo beprotiškai daug ašarų ir būdavo visko, žinoma, buvo ir tų minčių, kad kam viskas rokai mes, kam tau to reikia. Tu susivarysi tiek sveikatą ir nervus. Bet na, tai momentas, po to momento, Rokai, tu negali mesti, tu turi eiti, tu turi daryti ir kažkaip iš tų momentų stengiasi išlipti, susitvarkyti su savimi. Tai yra labai didžiulis darbas su savimi, nes kodėl labai daug verslų maitinimo ypač atsidaro ir užsidaro. Nes daug kas neatlaiko šito krūvio, daug kas neatlaiko to tokio spaudimo iš kolektyvo, sakykime, gal kažkokio, ten, nežinau, kažkas susirgo, kažkas neatėjo, reikia bėgti pačiam. Na, tai yra daug kas labai to neatlaiko, to fizinio krūvio ir psichologinio krūvio. Šiandien Rokas dažnai išgirsta, kad pardavė savo vaikystę, tačiau į tokias kalbas dėmesio nekreipia. Sako, jei ir galėtų atsukti laiką atgal, nieko nekeistų. Tikrai elgčiausi taip pat ir nesigailiu nieko, nei vieno dalyko, ką padariau, nors buvo labai daug dalykų ir labai daug klaidų, bet jeigu kalbant apie jaunus žmonės, tai tikrai eikit, darykit bet ką, tik nelįskit į šitą verslą, nes reikia tame gyventi, reikia visiškai, visiškai save atiduoti, aš neturiu beveik asmeninio gyvenimo, visiškai nėra jokio asmeninio gyvenimo. Tu visą savo laiką atiduoti verslui, nors, sakykime, dabar tai yra pas mane administracija, yra buhalterija, yra vadovai, yra restoranų, sakykime, pagrindinės virėjos, yra pamainos, jau, sakykime, kaip ir viskas atrodo puiku, viskas yra sustatyta, viskas yra nuostabu, bet kiekvieną dieną tu susiduri su sunku. Kažkas atsitiko, viena vyrija susirgo, vėl vyrijos vaikas susirgo, kažkas sprogo, perdegė ten koks įrenginys, nežinau, ten banketas atsisakė, nors maistas paruoštas, neatėjo, buvo tokių situacijų vasarą, įsivaizduokit, kad tarkim, užsisako 80 žmonių vestuvės, derina porą metų vestuvės, labai prabangios, labai gražios, ir iš vakaro paskambina jaunieji, kad žinokit, mes netvažiuosim rytoj, nes mes susipykom. Nors stalai yra padengti, maistas yra paruogamintas, jau viskas kaip ir sumarinuota, tai tų dalykų jų buvo labai daug ir jų būna kiekvieną dieną. Tai yra toks verslas, kur tu dirbi su klientais ir tau kiekvieną dieną kažkokia yra priekaištai, kažkas yra nepatenkintas, kažkas labai laimingas, kažkas labai nori pasimatyti su Roku. Na ir tų dalykų yra, wow, kiek yra daug. Tai eikit ir darykit bet ką, bet jau tik ne į maitinimo verslą, nes neturėsit visiškai nieko, jokio savo asmeninio gyvenimo.